prieš porą savaičių Vilkyčiuose rinkosi automobilių sporto mėgėjai. Čia vyko žiūrovų itin mėgiamos automobilių kroso varžybos. Kilometro ilgio vien molio ir žvyro grunto trasoje kroso varžybose dažnai pasitaiko žiūrovams patinkančių automobilių susirėmimų bei vadinamųjų stogų. O kur dar greiti kaip vėjas bagiai? Varžybose užsiregistravę 38 dalyviai varžėsi Lietuvos automobilių kroso čempionato bei kroso pirmenybių trečiuosiuose etapuose. Gražaus saulėto oro lepinami žiūrovai turėjo galimybę stebėti du kvalifikacijos varžybų ratus bei finalinius važiavimus. Vienos A klasės žiūrovų palaikymo lenktynininkai sulaukė nuo pat pirmojo kvalifikacinio rato. Mačioje klasėje dalyvavo net 3 Vilkyčių automobilių sporto klubo nariai. Po kartą pirmi kvalifikacijos finišą kirto minėtojo klubo atstovai Laurynas Diržininkas ir Jonas Montvidas, Vainius Žulys ir Vilkyčių ASK atstovas Ernestas Vingis kvalifikaciniuose važiavimuose stabiliai išlaikė 3. ir 4. vietas. Vienas A klasės finale užtikrintai nugalėjo nuo varžovo atitrūkęs Vilkyčių ASK atstovas Laurynas Diržininkas. Antrą vietą išsaugoti sugebėjo to paties klubo narys Jonas Montvidas. Jam ant kulnų finaliniame važiavime visą laiką lipo Vainius Žulys, likęs 3. Ketvirtas liko taip pat Vilkyčių klubui atstovavęs Ernestas Vingis. Žiūrovams nuotaika pakėlė M1600 kvalifikacinėme rate nutikusi kuriozinė situacija. Lukui Gordonui su Opel Corsa atsitrenkus į Redo Norkaus penktuko galą, Opelio priekinis buferis liko prikibęs prie žiguliuko. Žiūrovų jokavo, jog Lukas Gordonas vejasi Redo Norkaus žigulį, norėdamas susigražinti savo automobilio buferį. Finalinėme M1600 klasės važiavime varžuomų šansų nepaliko nuo pat starto pirmavęs Giedrius Tonys, važiavęs puikiai paruošta Honda Civic. Po atkaklios kovos antras finišavo priekinį buferį atgavęs Lukas Gordonas, aplenkęs viename rate per apsistumdymą antrąją poziciją praradusi Remigijų Nesvydį, finišavusi 3. M2000 klasėje finalinį važiavimą užtikrintai laimėjo antrą golfą vairavęs Dalius Valiukas, nuo jo nedaug atsiliko su senesnio modelio golfų lenktyniavęs Šarūnas Kaburskis. Šios klasės finalinėme važiavime sužibėjo Audi kupe vairavęs Artūras Navickas. Finale sportininkams įveikus pirmąjį ratą jis važiavo viso labo 7/9, pasinaudojęs priešininkų klaidomis ir techniniais gedimais, Artūras Navickas sugebėjo finišuoti 3. Atviroji klasė nepasižymėjo dalyvių gausa, varžėsi tik 3 sportininkai. Finalinėme važiavime užtikrintai nugalėjo ukmergiškis Darius Tamašauskas, jam nusileido taip pat Volkswagen Golf markės automobilių varžėsis Rimas Gaidukis. Kvalifikacijoje neblogai pasirodė Juozas Kutka su Mazda MX-3, bet finalinio važiavimo nebaigė dėl techninių gedimų. Pasak varžybų komentatoriaus, iš minėtosios Mazdos belikęs tik kėbulas, variklis Volkswageno, o važiuoklė Fordo. Pirmajame kvalifikacijos rate Juozas Kutka nustebino, kai startavo paskutinis, bet finišo liniją kirto pirmas. Deja, technika pavedė ir finalinį važiavimą jam teko nutraukti. Ilgai lauktos bagių lenktynės žiūrovams tapo įspūdingų renginių. Šiemet net keli šiais įspūdingais krosiniais bagiais važiuojančių sportininkų į juos buvo sumontavę sportinių motociklų variklius, kurių skleidžiamas garsas pakerėjo ne vieną žiūrovo ausį. M3A klasėje startavo galu ir visais 4 ratais varomi bagiai. Pastarieji finalinį važiavimą pradėjo keletų sekundžių vėliau, taip kompensuodami konstrukcinius skirtumus. Jau kvalifikacinių važiavimų metu matėsi aiškus šios klasės lyderis šilališkis Donatas Krasauskas, varžovus įveikęs gerokai jau nuo jų atitrūkęs. Antras atvažiavo du varžovus sėkmingai aplenkęs ASK Skorpionas atstovas Saulius Venslovas. Trečiąją vietą iškovojo iš tokios pat vietos startavęs poziciją praradęs, bet vėl susigražinęs ukmergiškis Virgilijus Deveikis.